Vakar Paryžiuje buvo ištraukti 2015 metų Europos krepšinio čempionato burtai. Lietuvos rinktinė atsidūrė D grupėje. Joje reikės varžyti su Ukrainos, Latvijos, Belgijos, Čekijos ir Estijos atstovais. Aš galvoju, kad burtai tikrai yra palankus lietuviam. Palankus grupė tai yra fantastinė. Lengvesnių varžovų turbūt nebuvo įmanoma gauti. Aš galvoju, kad lietuviai be konkurencijos čia užims pirmą vietą. Nebent įsiveltų į Latvijos propaguojamą bėk ir mes krepšinį, sakykim taip. Šiose pirmenybėse po dešimtmečio pertraukos nebus antrojo etapo. Po grupės varžybų iš karto prasidės atkrintamosios. O čia jau lauks grėsmingesnės komandos. Turim nuostabius trenerius, nuostabų trenerių kolektyvą, kurie žino, ką daro. Ir galvoju, kad jie tikrai išves komandą į piką kovai dėl medalių. Grupės rungtynės Jono Kozlausko auklėtiniai žais Latvijos sostinėje Rygoje. Tai džiugi žinia tiek sirgaliams, tiek patiems krepšininkams. Lietuviai nežais Rygoj, lietuviai žais namie. Žinant, koks atstumas yra nuo Lietuvos ir kokius nuostabius sirgalius mes turim. Lietuviai, kai žaidė Grand Canarijoje ar praktiškai net Venezueloje, kai žaidė, net mes turėjom didelę palaikymo grupę. Tai Rygoje aš galvoju, kad bus rungtynės namie. Senojo žemyno pirmenybės pirmą kartą bus vykdomos net 4 valstybėse, o lemiamos kovos dėl trofėjaus bus žaidžiamos Lilio mieste Prancūzijoje.